krepšinio bičiuliai, sveiki atvykę į Šiaulių areną. Mes pradedame tiesioginę transliaciją, kurią pristato Štil. Ir čia jau visai netrupas Benas Vanderplasas, Nojus Mineikis, Šakylas Kytas ir Tomašas Pavelka dabar atkovojęs kamuolį pulime ir tiesiog sugrūdės į krepšį. Apsiginti pavyko nuo šios Pasvalio atakos ilgai, štai tęsęs buvo pieno žvaigždžių išpuolis, čia geras Torpo perdavimas. Ir Šakylas Kytas mėgė tritaškį iš kampo visiškai. Paduoja abi komandos. Svarbu, aišku, dabar irgi abiejų Martino Orlausko dėjimas, toks lietuviškas žodis naglumą. Danielis Baslykas prieš Tomo Lekūną, prieš tvirtą gynėją eina po krepšių. Čia naglumą rodo ir Martinas Orlauskas. Johnsonas paliktas visiškai laisvas, pataiko iš toli ir labai gerai. Johnsonas pataiko savo trečiąjį tritaškį iš keturių. Wow. 75%, wow. Užslėptas talentas, Jonas Armandas atsako. Stebui tikrai didesnis krūvis, jam polime 20 taškų pelno per pastarąsias 5 rungtynes, o čia Lekūno taiklus tritaškis. Taip, taip. Antras šansas šeimininkams, Kytas atakuoja Atė ir pelno 2 taškus nuo lentos. 5 legionierių, 5 dabar šiauliečių ekipoje, 3 amerikiečiai, kanadietis ir slovakas, o čia Atė iš kampo. 3 taškai didina pas Pasvalio persvarą iki 8 taškų. Žaidėjų žaidė Šakylas Kytas. Čia vėl būtent Pavelka su oponentais grūmėsi dėl kamuolio, bet Atė tiesiog atiduoda kamuolį. Baby! Vykas prieš Adą Šimonį, bet kas jam nėra įmetamas kamuolys. Gali pražangą, dėl pasimt Šimonis. Pasiema LG Torpo 3 taškai. Pasvalyje. Ir neleido varžuoms nutolti Žydrūno Urbono auklėtiniai. Watsonas čia visiškai laisvas kampe ir vėl. Ir vėl didino pranašumą pieno žvaigždė. Su Kadimu Džeku vidurio polėjo pozicijoje beje ir Simas Jarumbauskas vos porą minučių sužaidęs. Taip, puikiai pradeda trečią kėlinį 2+1. Nėra skiriamas, bet bent jau trečią vietą reguliariavime sezone. Paliktas kamuolys Šiauliams, Torpo perdavimas nuo parketo, šiaip ne taip pasiekė. Kyfas prieš Arlauską, na tikrai. Atsimenu dar tas spalio mėnesį. Puikiai, Šakylas Kyfas tikrai, na nedaug. Sekasi pasvaliečiam šiame kelinėje, po 25 taškus vertė per pirmus 2. Dabar yra pelnė tik 7, čia puikiai užmestas kamuolys Watsonui, šis iš pradžių kamuolys tarsi išsprūsta. Torpas. Danusevičius pats iš toli, 3 taškai. Užtikrintai. Leistų žaisti vienas prieš vieną, suteiktų daug ar 2 Šakylui Kytui prieš Deontą Johnsoną. Kytas nuo lentos. Nežinau, kelintai jau tokį metimą. Nepatenkintas ten Danusevičius, kad perdavimo nesulaukė, bet Torpas. Dualos rizikavo, ėjo pagalba. Danusevičius nieko nelaukė, 3 taškai. Ir naujas atakos laikas Šiauliams. Danusevičius vėl turi progą mesti iš toli ir vėl patakė. Ir palaikymas, pavyzdžiui, po šito tritaškio visas Šiaulių suolas. Dar vieną progą suolui pakilti. Kaveri yra sukūręs pagal tai. Mūsų dar perima kamuolį Artis Atė. Iš pokrepšio 2 lengvi taškai. Beje, šiauliečių gretose jau irgi tiek LG Torpas, tiek Šakylas Kysas ant suolo. Čia puikiai užmeta Armandas kamuolį Pavelkai, dar vienas slovakas. Krepšinio lygos transliacijoje, čia. Taip, čia buvo įdomu pažiūrėti, ar rengs paskutinį ataką šiauliečiai bandydami pelnyti 100 tašką ar ne. Paskutinės atakos šiauliečiai nerengia, taip kad fiksuojamas galutinis šių rungtynių rezultatas 98-89.